Didžiausias Lietuvos masinio sporto renginys Olimpinė diena šiais metais atkeliauja į Panevėžį. Tai visiems, kurie nori ir susipažinti, kas nori išbandyti, kas nori susipažinti, kas tiesiog norės su šeima ateiti ir pasigrožėti, pasižiūrėti, pasmalsauti, tai yra šventė visiems. Ir žinoma, mūsų olimpiečiai taip pat populiarins savo sporto šakas, taip pat dalyvaus ir taip pat norės, kad kuo daugiau jaunimo susidomėtų sportu. Bet šiaip iš tikrųjų tai yra miesta, tai yra šventė miestui ir šventė tiem visiems, kurie neabejingi sportui. Pasak Lietuvos tautinio olimpinio komiteto prezidentės, olimpinė diena organizuojama visame pasaulyje, o jos tikslas – populiarinti sportą ir olimpines vertybes. Ilgą laiką buvusi išskirtinai sostinės sporto švente, jau ketvirti metai olimpinė diena vyksta skirtinguose šalies miestuose. Šiemet birželio antrą dieną jubiliejinė 70-oji sporto šventė vyks Panevėžyje. Miesto meras džiaugiasi, kad pagaliau Panevėžys įsitvirtina didžiųjų Lietuvos sporto renginių žemėlapyje. O šimtmečio metais organizuoti jubiliejinę olimpinę dieną patikėta miestui, istoriškai ilgai buvusiam sportininkų kalve. Apie sportinę mūsų istoriją, apie mūsų, reiškia, legendinę mokyklą internato, kur visos turbūt žvaigždės sporto yra ten nors truputėlį pagyvenę pasitreniravę, tai čia turbūt visi žinojo. O ir dabar vėl iš tiesų smagu, kad metai iš metų sulaukiam vis daugiau rimtų tarptautinių varžybų. Ir šį savaitgalį beje mūsų stadione Europos jaunių regbio čempionatas vyks, į ką visus kviečiu atvykti. Na ir olimpinė diena, jinai neįlinė, o 70-oji ir šimtmečio proga. Tai mano akimis tai yra didžiulis įvertinimas ir pagarba mūsų miesto sportinės Lietuvos bendruomenės. Olimpinės dienos dalyvių ir lankytojų laukia daugybė sporto renginių, kuriuos bus galima stebėti ir patiems dalyvauti. Viso bus galimybė susipažinti su daugiau kaip 70 sporto šakų ir rungčių. Vandens pramogas labiausiai stengiamės išnaudoti, nes ploto mums trūksta ant žemės. Ploto, norint gyvendinti visas veiklas, trūksta, tai maksimaliai pasitelkiam vandenį, tai senvagė ir upę, tai irklentės visi galės nemokamai išbandyti pairkluoti, baidarės turistinės, taip pat ir bus ir sportinės baidarės kanojos, kurias galės pabandyti, drakonų valtis upėje bus, tai plius atviro vandens plaukimo varžybos. Tai galiu patvirtinti ir patikinti visus, kad nepriklausomai nuo oro sąlygų 95% visų veiklų veiks ir vyks ir bus. Tai jeigu kažkoks lietutis ar vėjas bus prognozuojami, drąsiai vis tiek galit apsirengti atitinkamai ir ateiti į šventę ir patirti visą tai, ką galima patirti gerų oro. Tai būtent dėl tos priežasties ir žiemos sporto šakas kelias integravom. Tai biatlonas, kur atrodo vasarą, ką čia biatlonas gali veikti. Yra simuliatoriai, slidinėjimo, šaudykla bus įrengta ir galės žmonės išbandyti ir biatloną, ir slidinėjimą atskirai, ir kerlingą, taip pat bus grindų kerlingas vietoj ledo. Pirmą kartą olimpinėje dienoje bus organizuojamos ir tarptautinės crossfit varžybos, kurios anot organizatorių turėtų sulaukti didelio susidomėjimo. Team Invitational tai bus pirmą kartą Lietuvoje organizuojamos tokio masto tarptautinės komandinės crossfit varžybos, kuriuose dalyvaus atletai iš daugiau negu 7 šalių. Komandą sudaro 2 vaikinai, 2 merginos ir komandos varžysis įvairiose disciplinose, kurių pačios komandos iki šiol nežino, ta prasme organizatoriai ir jas laiko paslaptyje iki pat varžybų dienos ir sužinos vieną po kitos, ta prasme tai taip išlaikant tą netikėtumo elementą ir kad mūsų dalyviai būtų pasiruošę kaip ir viskam, bet kartu ir niekam, kad būtent išsiaiškinti tą universaliausią ir stipriausią komandą, kurie iš tikrųjų ir laimės patį turnyrą. Pats crossfitas tai yra labai universali sporto šaka ir jinai, jeigu taip trumpiau pasakant, tai jinai susideda iš gimnastikos elementų, lengvos atletikos elementų ir viską tarsi apjungia sunkios atletikos elementai. Išbandyti jėgas įvairiose rungtyse dalyvauti, rinkti taškus ir juos mainyti į specialius prizus galės visi šventės dalyviai. Savo programą organizuoja ir Lietuvos parolimpinis komitetas. Tiesiog kviečiu visus, ateikite, pamatykite, dalyvaukite. Ąžuolas kviečia, sakė, bus dar galbūt vienas ąžuolas, taip kad ąžuolų, gal visa gerai tai bus. Kviečiu visus.